Labas vakaras tiems, kas tarp Europos čempionato batalijų užsukote į Top Sport A lygą. Jūsų dėmesiui antrojo rato finišas. 18-ame ture Marijampolės Sūduva priima Kauno Žalgirį. Baigsiu pristatinėti sudėtį po šio epizodo. Siunčia Baltrūnas kamuolį į baudos aikštelę ir muša įvartį Marijampolės Sūduva. Vienas greičiausių čempionato įvarčių jau pirmąją rungtynių minutę. Šeimininkai veržiasi į priekį. Ivanas Zotko laimėjo čia oro dvikovą prieš žalgiriečius. Žanas Benedičičius čia nepastebėjo varžovo. Jis pateisina lūkesčius. Čia Danguvičius prabėga pro kamuolį, palieka jį komandos draugui ir įspūdingo grožio įvartis krenta į Marijampolės Sūduvos vartus. 32 minutė. Davidas Martinas Ananė drebina varžovų vartų tinklą. 1-1. Ir tai yra antras rezultatas Žalgirio ekipos gretose. Benedičičius smūgiuoja į vartus. Pavojingai kamuolys praskriejo tarp kojų Sūduvos. Tai reiškia, kad jis pasitikė visais savo žaidėjais. Čia skiriamas 11 metrų baudinys. Nidas Vosylius kaip klysta savo baudos aikštelėje jaunasis žalgirietis. Ir čia Ernestas Burdzilauskas klaidina varžovą ir vėl išveda Marijampolės Sūduvą į priekį. 21 metų Marijampolietis po kelių dienų švęsinti savo gimtadienį. Turbūt vienoje skambiausių pergalių, o Dangubičius alkūnę smogė Motiejui Burbai ir Marijampolės Sūduvos komandos dubleriai žaidžia žemiau laipteliu, o čia galingas šūvis ir 2-2. Štai taip, netikėtai Kauno Žalgiris vėl atsako įvarčių ir kas gi muša tą įvartį, ogi Nidas Vosylius išperka savo kaltę dėl 11 metrų baudinio. Įspūdingas žalgiriečio sugrįžimas. Zotko smūgis į vartus ir Mikelionis gelbėja savo komandą. Ivanas Zotko kėsinosi į antrą įvartį šios dienos rungtynėse. Ananė prieš du varžovus kaip lengvai prašoko čia tarp dviejų varžovų ir Dolžnikovas nepataiko į vartus. Matėme tokių epizodų ir praėjusio turo rungtynėse su Alytaus Dainava. Na ir čia Henrijų Začiukvu 11 metrų baudinį uždirbęs nigerietis smūgiuoja į vartus ir virš skersinio prašvilpė kamuolys. Guldo čia Maksimas Pirohovas. Žalgiriečiai. Sūduvos futbolininkų nėra, o čia pražanga ir kortelė matysime be abejo. Perėmė kamuolį sūduviečiai ir iki paskutinių rungtynių akimirkų atakoje leidžia laiką Motiejus Burba. Čia smūgiuoja į devyniokę ir Deividas Mikelionis išsaugo ko gero tašką savo ekipai. Paskutinis jau ko gero rungtynių epizodas. Zingerto perdavimas, Zotko smūgis ir švilpia kamuolys greta Virpsto. Ir Lukienčiukas jau skelbia apie šių kovingų rungtynių pabaigą. 2-2.